Sveiki, aš Valdas Vasilius, iš Kėdainių Nevėžio, jūs žiūrite rubriką Pirmas kartas. Šiandien jums papasakosiu apie pirmasias varžybas Eurolygoje ir jas žaidėme Ispanijoje prieš Baskoniją ekipą. Pačiam sekėsi neblogai, tiesiog pelniau 8 taškus, bet sakau, prisiminimas toks pirmas, kad mes jas pralošėm, taip kad čia... Kaip sakant, savo nuopelnų, negaliu pasakoti savo nuopelnų. Eurolygoj žaidėme prieš tikrai daug gerų komandų, o labiausiai išsiminė, nežinau, oponentas ar ne, tiesiog žaidėme prieš Olympiakosą ir Vasilis Panulis mums įmetė beros 35 taškus ir padarė 10 asistų, man atrodo, tai jisai praktiškai nulėmė vienas varžybas. Taip pat tas varžybas pralošėm po pratesimo, taip kad jis praktiškai padarė varžybas. Sezonas buvo iš tikrųjų permainingas, tikrai gerai žaidėme iki naujų metų galbūt. Ir po to iškritome iš Eurolygos, žaidėme Eurocup'e ir tada tiesiog tas bangavimas prasidėjo, tai žaidėm gerai, tai blogai ir galų gale sezono gale pralošėme LKL'e dėl trečios vietos Juventus ekipai, kas buvo iš tikrųjų toks gan skaudus pralaimėjimas. Tai paskutinės varžybas pralošėme namuose, taip kad buvo toks kartėlis liko iš to sezono. Hello, my name is Nikita Blashov and I instruct you to follow BetSafe LKL on YouTube, Instagram and Facebook.